tinklalaidė Restartas. Sveiki visi tie, kurie šią akimirką yra kartu su podcastu Restartas, su jumis sveikinuosi aš, Tomas Lukaševičius, ir šiandieną pasižiūrėsime į persikvalifikavimą. Beprotiškai įdomi tema, nes ko gero sunku priimti sprendimą, kuomet reikėtų nustoti arba pristabdyti su ta veikla, kuri jau kiek mažiau neša malonumo, ir pasukti į kitą. Šioje laidoje norisi pasikalbėti su visų pirma tai žmogumis, kuris nepabijojo savo tikrųjų poreikių, nepabijojo iškeisti to, kas daugeliu galėtų atrodyti kaip svajonių kelias, į tai, kas jam iš tikrųjų patinka. Už tai didžiausios pagarbos, ko gero, čia yra vertas Simonas Stankevičius. Profesionalus futbolininkas, žaidęs Leicester City, Žalgirio ir Egersunds klubuose, tapo laimingas IT programavimo srityje. Ir dabar džiaugiasi galėdamas save realizuoti ten, nes būtent savirealizacijos jam labiausiai ir trūko futbole. Tai sveikiname su Simonu ir kalbamės apie jo gyvenimo kelią. Dabar kai tavo gyvenimas tarp Didžiosios Britanijos ir Lietuvos, kaip tu jautiesi? Nesinori tam tikrą prasme kažkokio sėslumo ir užsibūti vienoje šalių arba iš vienoje vietų? Šiaip, tai viena buvo priežasčių iš tikro, kodėl įeiti. Nes jau norėjau sėslaus gyvenimą, jau norėjau truputį nebesiblaškyti, būti vienoje vietoje. Bet iš kitos pusės, Anglija ir Lietuva yra realiai autobuso, nežinau, labai netoli ir tikrai labai lengvai yra suskryti, taip pat mano draugiai yra čia Lietuvoje. Tai aš manau, pabaigsiu mokslus Anglijoje ir tada vis tiek čia grįšiu jau tam sėslesniam gyvenimui. O kol kas tai labai paprastai yra suskraidyti, tai ten, tai labai paprasta, aš manau. Nepavargai nuo to dažno klaidžiojimo per skirtingus kraštus dar tada, kai teko kas keletą metų, ko gero, vis keis savo gyvenamą vietą? Tikrai pavargau, iš tikrųjų. Tai labai vargina, nes kiekvieną kartą tu persikraustai, tu turi susipažinti su naujais žmonėm, įsikurti įvairius dokumentai, naujas butas, vėl įsirenginėti butą, visi tokie dalykai, visokios smulkmenos, dar ypač jeigu prisideda kita kalba. Ir vėl su visais, sakau, priprasti ir tikrai yra sunku. Nu, nes kiekvieną kartą galvoji, kad kur toliau reikės dabar važiuoti ir panašiai, tai ta nežinomybė ir tai, kad vėl nauji žmonės, vėl viskas nauja, tai žiauriai vargina, iš tikrųjų, tikrai labai. Tu ne vieną kartą esi minėjęs, kad dabar įvairiuose interviu, kad dabar su futbolu tas santykis toks kiek vėsokas, gal taip pavadinkim. Tikrai taip, iš tikrųjų, aš visada laukiu, kada ateis ta diena, kada aš pasilsiu futbolo. Ir galvau, kada trenks į galvą kažkokia mintis, o gal galėjau čia žaisti ar kažkas to, bet niekada tai nėra netėjo kažkaip. Niekada ir nepasilgu futbolo, turbūt nebuvo tokios tos meilės to futbolo. Kitiems žmonėm tikrai yra didelė meilė, jie stebi varžybą. Aš niekada nebuvo taip, kad labai visada žiūrėdau futbolo dėl to, kad myliu futbolo. Žiūrėdau todėl, kad tai mano yra profesija. Bet realiai ir dabar tai tikrai yra atitolęs toks, nei labai čempionatų stebiu, tiesiog mėgėjiškai kažkiek pažaidžiu, bet šiaip tikrai atitolęs ir dabar labiau tenisą žaidžiu. O jau esi savo atsakęs į klausimą, jeigu tai buvo daugiau profesinis dalykas, kas tave ir patraukė į tą futbolą, nes ko gero, tai pirmiausia turėtų būti nuo mažens kažkokį hobį, pomėgį? Aš manau, kad tai iš pradžių buvo tikrai meilė futbolui, bet tam tikri dalykai futbole tau gal truputį atmuša tą meilį. Nes kai tu pažvelgi truputėlį į tą virtuvės visą vidų, tai labai daug yra visko, labai daug yra nervų, labai streso daug. Ir tada pradedi sverti, ar tikrai aš to noriu, ar tikrai verta sėdėti kažkur toli kitoje šalyje, nežaisti ir galvoti, kad švaistai realiai savo laiką, nes nežaidi, ar trauma, ar kažkas. Ir visą gyvenimą paremti ant to, tai ir tai su tokiom mintim ir dinksa tą meilį iš tikrųjų, nes pasveri tiesiog, kad, nu, neverta, nori kažką daryti daugiau. Tai atrodo, kad tu labai daug dabar kalbė apie savirealizaciją ir apie tai, kad, na, labai svarbu atrasti save tam tikroje kryptyje, kai nemažai, ko gero, jaunų futbolininkų, kurie dabar žaidžia Lietuvoje, žiūri į tavo kelią, žiūri į tai, kad, na, prisidėjai prie tikrai ganėtinai nemažų klubų įvairiausios veiklos, teko ten ir žaisti, teko patirti tos, kiek, ko gero, profesionalesnės futbolo virtuvės, čia jau kalbant konkrečiai, ko gero, apie Angliją, netrodo, kad turėjai galimybę būti tame, ko daugelis svajoja, bet nežino, kaip tą gauti?
Aš nemanau, kad aš galėjau būti, nes aš manau, kad man trūko tam tikrų dalykų ir aš manau, kad ypač spauda ir turbūt kas žino mane galvoja, kad aš kažkas buvau. Aš dar nebuvau niekas realiai. Aš nežinau, kodėl aš buvau išpūstas, kodėl. Nu, realiai aš nieko nepasiekiau ir aš, tarpsniau, padariau logišką sprendimą laiku nutraukti ir eiti į kitą veiklą. Nes aš mačiau, gal ir galėjau, gal ir būtų pasiekę, bet aš pasvėręs du dalykus ir žinodamas, kur norėčiau eiti toliau, pagalvojau, kad tikrai neverta čia kažkokius šaudyti, nežinau, tušiai šūvis ir bandyti kažką ir eiti į kitą veiklą. Ypač man buvo daug lengviau, nes aš žinojau, kur eiti. Kiti žmonės žaidžia ir žaidžia tik dėl to, kad neturi ką daugiau, gal, nu, neturi kitų minčių, nežino, kur eiti, ką daryti ir panašiai. Jie myli futbolą, jie nori ten kabintis. Pas mane taip nebuvo, aš sakau, buvau kažkiek išpūstas ir pamačiau virtuvės tos kitokios, tos profesionalesnės ir rinktiniai ir galvojau, užtenka man viskas, I'm done ir galiu eiti toliau. Tai. Žvelgdamas, ko gero, į kolegas, komandos narius, tiek ir Lietuvoje, tiek ir užsienikai tekdavo žaisti, ar dažnai būdavo taip, kad na, temos, apie ką kalbėti, būdavo ne futbolas, o kažkokie hobiai, sai dalykai, nes akivaizdu, kad tu turėjai visada kažką šalia futbolo ir tu būtent kaip ir pats pamini žiūrėjai, tai daugiau kaip į darbą laikui bėgant. Jo, bet iš tikrųjų tie, kas apie draugus futbole, tai draugai futbole ateina ir išeina. Kaip tu klubus keiti, taip draugai keičiasi. Čia kaip mokykloje, ko gero. Taip, nes tu, nes futbole yra tokia tendencija, kad tu niekada neprisiriši ir tu supranti, kad šiandien tai tavo draugas, tu pakeisi klubą, išvažiuosi kitą šalį ir vėl bus nauji draugai. Ta futbolo draugai jie keičiasi. O draugai ne iš futbolo, va tie va yra, kurios vertini, nes jiems nerūpi realiai, ką tu darai, ta prasme, nežiūri iš tave, iš tos pusės, kad va, ką tu pasieki ir panašiai, jie, kaip tik galima su jais pabendrauti kitom temom, tas ir labai faina ir daug kas to nespranta, kad reikia labai dažnai ir futbolistas nėra tik tai futbolas. Futbolistas yra žmogus, kuris turi ir kitų temų ir tikrai, manau, gali realizuoti save ir įvairiuose kitos srityse. Tai. Ir jeigu čia bandytume žiūrėti ir vėlgi pabandyti kažkiek lyginti tuos vietinius klubus, vietinės vietas, kur čia Lietuvoje teko žaisti, kiek teko užsienį žaisti, kiek daug yra iš esmės įtraukiama į savo žaidėjo ugdymą, pateikiant jam kažkokių su futbolu nesusijusių dalykų. Ar iš jūsų yra tokių dalykų, kad, na, nežinau, gal kita kokia sporto šaka integruoja ir siūlo pasimokyti, gal kažkokie papildomi dalykai yra. Ar viskas koncentruojama tik į tai, ką tu darai? Aš asmeniškai akademijose nesu daug buvęs. Esu Kauno akademijoje buvęs, kur renka realiai geriausius Lietuvos žaidėjus ir tada juos siunčia į kitus klubus. Tai ten viskas koncentruota tik į futbolą. Tai yra viskas parengta tik futbolui, tai yra mokykla suderinta tai, kad gali praleisti tam tikras pamokas, kad spėti į antrą treniruoti ir panašiai. Tai viskas koncentruota tik futbolu. Anglijoje, taip pat jau koledžą, ten mes buvom priversti baigti koledžą ir netgi po to pas mus dėstojai ateidavo į klubą vesti tam tikras pastas ir panašiai, nes jie norėjo būtent užtikrinti tam tikrą išslavinimą ir panašiai. Tai Anglijoje labiau žiūrima tai ir užtikrina tai, kad tu turėtum ką daryti, jeigu nepasieks ar atsitiks kas nors. Mhm. Ir taip pat Anglijoje yra labai daug įvairių organizacijų, kurios padeda tau. Jei kas nors atsitinka, ar kažtu visada gali jas kreiptis, jos tau padės, ar su darbu, bet kokių klausimų. Tai va tokių visokių va Lietuvoje, aš manau, trūksta tų organizacijų iš žaidėjų pusės, kas rūpinasi būtent žaidėjais, kai jie, kažkas jiems atsitinka ar kažkas. Tam tikra prasme jų mental health. Taip, mental health, tokiu, taip, būtent taip, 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 taip. Tuo momentu. Kokios paskaitos tau labiausiai įsimindavo iš tų, kas būdo pridėtiniai dalykai, ne apie futbolą? Kas, sakau, kas ateidavo pas mus į Angliją, į dėstojį į tas paskaitas, tai jie būdavo vis tiek su sportu viskas. Visos paskaitos būdavo sporto, nes viskas buvo orientuota į tai, kad jeigu ne, tai treneris ir panašiai. Aš niekada iš tikrųjų nemačiau savęs kaip trenerį, tai tikrai žinau, kad tikrai taip nebus. O šiaip aš visada pats asmeniškai daug domėjausi visada kompiuteriais, programavimu, matematika, tai man tie dalykai sekėsi ir kažkaip visada nepaleidau to. Kiek daug tavo aplinko žmonės turėdavo kažkokių sai dalykų, kurie nebuvo susieti su futbolu, čia būtent iš komandos narių ir panašiai. Ar turėjai tokių, kurie panašiai kaip tu žiūrėjai futbolo, o ne taip, kad čia mano vienintelis gyvenimo kelias ir aš būsiu antras Ronaldo? Įvairiai iš tikrųjų. Lietuvoje tikrai buvo žmonių, kurie tikrai turi įdomių visokių veiklų,
Bet dabar net neįvardinsiu, net neįsivaizduoju. Anglijoje labai viskas koncentruota ties futbolo, nes realiai jie tikrai, nu, tikrai tik futbolo viską deda ir viskas, kaip bus, tai bus. Tad Norvegijoje, dar buvau Norvegijoje labai įdomu, nes Norvegijoje visi galvoja apie kažką papildomą. Daug kas ką veikia, daug kas televizijoje dirba, radijoje dirba, nedirba, yra pastovus svečiai ir panašiai. Daug yra Norvegijoje labai tų papildomų tokių veiklų ir kažkodėl va, būtent ten jie labai per tą futbolą dažnai ir pušina tas savo kitas dar veiklas. Tai tas va, labai patiko va, būtent Norvegijoje. Tai. Netrodo, kad iš esmės Anglija kaip kultūriškai, ko gero, yra labai stipriai susijęs būtent su futbolo istorija ir pačiu futbolu. Galbūt dėl to jie jaučia tarytum, mes privalom išauginti naujus Anglijos talentus ir taip toliau. Tai galbūt dėl to pas juos taip koncentruoti, nes tu pamini Norvegijos pavyzdį ir akivaizdu, kad na, tai visiškai kitoks požiūris. Be abejo, nežinau, Anglijoje tikrai yra jaučiama ta kultūra, futbolo kultūra. Tenai tikrai tėvai vaikus pušina, deda visas viltis, kad taptų futbolis, visų svajonę, kad žaistų jūsų nus kažkada Premier lygoje, kažkas jau iš pažįstamų žaidžia, tai visa giminė, ne tik giminė, visi kalbas ir panašiai. Tai Anglijoje labai yra pušinamas tai. Ir nežinau, ar tai yra gerai, ar ne, aš manau, kad kartais gal perspaudžia tuos vaikus, bet kažkuriuo metu tie patys vaikai vis tiek priema tam tikrus sprendimus, ar eiti toliau, ar 100% atsiduoti full time, ar dar pagalvoti apie kažką už futbolo ribų. Tai aš manau ir nuo tėvų priklauso, ir nuo pačio žmogaus, kaip jis susidėlios tą savo laiką, nes futbolistas turi laiko. Iš tikrųjų futbolistas turi laiko ir turi kitom veiklom, ir tik jam reikia noro domėtis ir nuspręsti iš tikrųjų, kokiais keliais norėti. Tu esi minėjęs, kad tą priklausomai nuo šalies ir klubo, kuriame tu būdavai, tu turėdavai pasirinktinai tiek ir disciplinos iš savo pusės įdėti, kiek iš aplinkos to disciplinos ateidavo, tiek ir suplanuotą laiką ir panašiai. Kaip tau atrodo, kiek daug tai išugdė kažkokio laiko suvokimo ir savęs panaudojimo suvokimo tau, būtent tie vat, skirtingi metodai? Iš tiesų, dviejom veiklom užsimti yra labai sunku, pirmas dalykas. Nes kai tu turi savo pagrindinę veiklą, dažniausiai po pagrindinės veiklos tu esi pavargęs ir sunku tą antrą veiklą užsimti ir investuoti į tai laiką. Ir ypač jeigu pirma veikla susijusi su sportu, tai tu labai dažnai jautiesi pavargęs. Tai realiai, nes tu visada save iškrauni ir vakarais jau reikia daryti sprendimus ar sėst ar ilsėtis. Tai daug kas deda tą laiką į polsį ir aišku, gali būti visoks tos polsis, bet sakau, kai yra kelios veiklos, labai sunku organizuotis ir galvoti ir apie tai. Vis tiek, kai žaidi futbolą, tu tikiesi, kad pasiseks tau ir dedi visas viltis, jeigu jau nusprendė eiti. Bet aš manau, kad tiek kartais reikia nepamiršti, kad reikia kažkur ir save kitur investuoti. Daug aplinkui save žmonių sutikai, kurie panašiai kaip tu žiūrėjai futbolo, jog na, tai nebūtinai turi būti vienintelis tavo gyvenimo kelias, svajonė ir taip toliau. Buvę žmonių, tikrai. Aš negalėčiau pats pasakyti, kad tai nebuvo kažkada mano. Aš kai augau kaip žmogus, pas mane ir svajonės ir tikslai keitėsi. Kažkada aš galvojau, kad aš visada žaisiu futbolo, kažkada galvojau, kad nereikia man mokslo ir panašiai. Bet turbūt labai prisidėjo mano šeima ir manau kiekvienam. Prisideda taip, kaip auginamas yra vaikas ir kaip šeima tau padeda, tai mano tėvai niekada neleido man visiškai pasinerti į futbolą, tik tai visada prašė tai tą, būtinai. Tai manau, tai labai daug dadė ir kažkada pagalvojau iš tikrųjų, norėčiau kažką tą daryti tą. Ir tą patį programavimą niekada net nesitikėjau iš tikrųjų, kad nuėsiu į šitą pusę, bet po truputį krapščiau ir pasirodo, kad labai yra man ką pakrapštyti. Labai yra ką. Pasikalbėsime apie šitą dalyką truputėlį vėliau, dar norisi pasižiūrėti tai, kad žvelgiant į tave ir to tą nueitą kelią šiandien, atrodo, kad tu ganėtinai anksti labai racionaliai pradėjai žiūrėti į tai, ką tu nori daryti ir pradėjai vertinti ne tuos dalykus, kur atrodo galėtum pasistengti ir susikur tai, kas kabutėse galėtų būti vadinama svajonių karjera ar dar kažkas, tu pradėjai žiūrėti į tai, kad tu nori būti laimingas, tau pradėjo kilti savirealizacijos klausimai ir panašiai. Tu kada pradėjai jausti tą, kad futbolas galbūt nėra tai, kur tu esi 100%? Tai turbūt norėčiau pradėti iš vis dėl to, kad daug žmonių galvoja, kad tai yra svajonė. Nes kai žmonės žiūri per televizorių, galvoja, kad tai tiesiog yra futbolas, žaidi, gauni pinigus ir viskas.
bet tai yra daug, daug, daug visko. Insaidas ten yra daug nervų, daug streso, labai daug visko. Ir vieniem tai patinka, vieniem ne taip kaip man. Ir aš pradėjau jausti tą civilizaciją, tai todėl, kad tu nežaidi, tu pasirašė, sakykime, sutartį 4 metam ir tu nežaidi, tik treniruojasi grįžti 3 valandą dienos ir neturi ką veikti realiai. Ir vėl kitą dieną vėl tas pats treniruotė. Ir pats tas suvokimas, kad tu tobulėjai tik fiziškai, tave mane bent jau labai spaudė kažkaip. Aš nenorėjau ir nenorėjau tobulėti tik fiziškai ir nenorėjau iš vis, kad į mane žmonės žiūrėtų tik iš tos pusės. Nes aš galvojau, kad aš galiu pasiūlyti daugiau, kad aš esu truputį platesnis žmogus negu tik tai tai. Tai va, man tokie va klausimai pradėjo kilti, kad aš noriu būti daugiau negu futbolas. Nenoriu, ir ypač kai aš nesu toks įsimylėjęs tą futbolą. Aš noriu tapti žmogus, kuris būtų įdomus kitam ir įdomus sau. Nes aš turbūt pats sau jau nebebuvau įdomus, kad tai yra tik tai fiziškai, kad tai yra tik futbolas ir viskas. Tu labai teisingai užsiminei, kalbėdamas apie tuos visokius psichologinius dalykus, kai visuomenė mato, ko gero, tik žaidimą, nu, supranta galbūt, kad yra ir treniruočių ir panašiai, bet iš esmės, kad tai yra daugiau fiziniai dalykai, bet nemato tų vidinių, bet ko gero reikėtų pamatyti tą, ką turi pats paminėti. Tarkim, tu gauni traumą, turi kontraktą, privalai sėdėti, tu negali eiti žaisti ir tu tiesiog atsirandi tokioje levitacinėje būsenoje, tu Taip, taip, esi, taip, atrodo, viskas. niekas. Kaip tokius dalykus tau pavyko susitvarkyti, nes atrodo, kad ilgainiui savęs nefunkcionavimas srityje ir savęs neradimas, kur pastatyti, turi labai stipriai į psichologinę sveikatą Tai va, atsiliepti. tai būtent, tu gali įsivaizduoti, tiesiog tu esi priverstas daryti ir būti tenai, ir tu neturi pasirinkimo. Tu turi kontraktą ir tu turi būti tenai. Svetimoje šalyje, jaunas, nuo šeimos ir tikrai yra labai sunku. Tai aš nesusitvarkiau, aš negaliu sakyti, kad susitvarkiau. Su manim draugė gyveno ir nesusitvarkiau, bet labai bloga situacija buvo. Ir draugė neatsakydavo, sakau, kai grįždavau namo iš treniruotės, jeigu, sakykime, nežaidžiu ir tik treniruojuosi, grįžtu, tai kaip juodas debesis ateina į namus. Nu, nes tikrai visa energija, viską į namus ateina tokia, kad, nu, tu galvoji, ką daryti, nu, nenoriu aš čia būti, bet reikia, nepatinka man, ir bet reikia ir būni. Ką, bandai vėl muštis, vėl bandai. O bandėjai by side užsiimti, tarkim, grįžti trečią namo, taip esi kažkiek pavargęs, bet vis tiek, jeigu ten, tarkim, yra kokia įdomi sritis, šiuo atveju, tarkim, IT ir galbūt ten iškraut savo tuos poreikius į mokslą. Buvo visokių etapų. Buvo tokių etapų, kur sunku buvo koncentruotis į antrą veiklą, nes tu labai koncentruojasi į tą pirmąją futbolo veiklą. Bet po truputį kažką, bet negiliai turbūt. Ieškojau dar pats iš tikro savęs, pats galvojau, ką aš norėčiau veikti, ką daryti. Baigiau verslo vadybą, kas buvo tik dėl popieriaus. Tai, ir galvojau, ką čia dar aš norėčiau. Ir po truputį atradau va tos tokius dalykus, loginius ir kas. Turbūt svarbiausia buvo tai, kad kur galėčiau save išnaudoti, kur jausčiausi, kad va, kažką padariau ir jaučiausi gerai, ne tik fiziškai. Tai buvo vienas turbūt svarbiausių dalykų. Ko gero, dar vienas dalykas, ką turėjai sunkiai išgyventi psichologinė prasme, tai jog tu turi tą pirmą veiklą, kurioje savęs nerealizuoji ir tu vis tiek turi ten rodyti kažkokius rezultatus, taip negalėdamas atsiduoti pakankamai tai kitai veiklai, kuri būtų įdomi. Kaip šitie dalykai tavyje veikia ir kaip tu su jais bandai tvarkytis? Tai vis tiek, kol tu, aš manau, kad tokioje situacijoje tu turi daryti sprendimą. Aš dar turbūt iki dabar netikiu, kad galėtum daryti abi veiklas. Jeigu žaidi profesionaliai, aš nemanau, kad antra veikla tu turėsi pakankamai noro, laiko, sveikatos ir energijos. Aš manau, kad reikia daryti sprendimą ir nebijoti. Kas man užtruko 1,5 metų ar metus, tai padaryti sprendimą, nes yra labai sunkus padaryti tą sprendimą. Yra sunku perlipti per save ir išlipti iš komforto zonos, kad ir tu nežaidi, bet žinai, kad turi 5-4 metų kontraktą ir kiekvieną mėnesį tau įkrenta pinigai, nors ir tu nežaidi, bet tu užsidirbi, bet kitas dalykas, tu nerealizuoji savęs. Tai tą tokius visada sveri, ar verta, ar tikrai žinau, kur aš eisiu, ką aš darysiu, aš tada irgi nežinau, kaip man seksis, kur aš tiksliai eisiu ir panašiai. Aš manau, kad svarbiausia, jeigu jau jauti, kad nesi laimingas ir matai, kad savęs nerealizuoji, tai nebijo tą sprendimą daryti.
Bet čia yra labai drąsu, dažnai lengva dabar atrodo tai pasakyti. Aš, pavyzdžiui, žiūrėdamas į tave ir galvodamas apie tai, kad jeigu, tarkim, esu ir pats ne vieną kartą galvojęs apie tai, kad galbūt tai nėra, ką aš noriu daryti gyvenime, tada pradedi žiūrėti ir tada galvoji, galbūt visai norėčiau mest ir pabandyti kažką labai kito, bet tu niekaip negali prisiversti, nes čia taip realiai reikia priimti labai sunku ir labai didelį sprendimą su labai daug atsakomybės už viso to, nes tu niekada nežinai, ar tai bus geriau, galbūt tikrai, čia gerai. Tikrai taip, ir aplamai, tu esi futbolistas ir tau visos tos užkliuotos etiketės ir tu net neįsivaizduoji, ar tu sugebėtum pirmas dalykas. Mhm. Tu realiai, tu normalioje darbo aplinkoje, tu nesi išbandytas, tu niekada neturėjai jokio kontakto su tai, ką tu gali be futbolo. Tai labai sunku save įvertinti, kaip tau seksis. Ir labai sunku, sakau, priimti tą sprendimą ir vienas niekaip nebūčiau priėmęs. Tai visada aplinka padeda, jeigu turi aplinkoje tinkamus žmonės, tai tikrai labai padeda priimti. Nors yra labai sunku, sakau, perlipti per save ir didžiausia dalis tai yra baimė, kad kas bus toliau, nes tu neįsivaizduoji, kas bus. Tu turėjai viską čia, bet kažką reikia toliau daryti. Bet ko gero sukūrė visą tą patirtis labai teigiamų dalykų, čia galima, aišku, būtų kalbėti apie tą banaliausią dalyką, tai keliaujant po skirtingas šalis ir pažįstamas skirtingas kultūras, tu šiaip krauniasi bagažą. Taip, be abejo. Iš kitos pusės, tu turėjai ganėtinai specifinę sritį, kuri tave, ko gero, užgrūdino, kaip aš suprantu, per labai trumpą laiką tarpą priimti labai atsakingus sprendimus. Čia vis dar kalbant apie sportą, aš turėjau menį, kuomet tu turi rinktis, tu atrodo patiri spaudimą iš visų pusių ir tu vėl turi. Tai kaip manai, kiek daug tau tų pozityvių kažkokių patirčių ir pamokų sukrovė, kurios tau dabartiniam gyvenimo keli yra labai stipriai pasitarnaujančios ir kitoj srity tu jų nebūtum gavęs? Tikrai, tikrai taip. Futbolas, aš niekada nesakiau ir nesakysiu, kad tai buvo kažkas blogai ir panašiai. Tai buvo tikrai nuostabus kelias ir labai man kaip žmogui, kaip mano charakteriui davė labai daug. Labai daug. Tai daug pačio people skills, bendrauti įvairiom kultūrom, pažinti žmogų, mokėti bendrauti su vairiais žmonėm, prisitaikyti kitoj šalyje, kitoj kultūroje. Tai tokių visokių įvairių dalykų labai daug davė. Tokio gal labiau pasaulėžinios tokios. Ir tikrai, tikrai yra labai daug teigiamų dalykų. Tiesiog vienu metu įvyko tas sprendimas. Sprendimas. Kaip viskas atrodė, kai įvykdavo kažkokie neigiami dalykai, kai vyksta kažkokios nesėkmės ir tu turi jas priimti, su jomis susigyventi, kaip tai išugdė, ko gero, kokį požiūrį į problemas ir problemų sprendimą, nes atrodo, kad vėlgi, žiūrint į sporto aplinką, ten viskas labai dinamiška ir viskas labai priklauso nuo aplinkos ir visi tie povandeniniai vandenys, ką tu pamini, ten ta visa politika ir taip toliau ir taip toliau. Tai kaip tai suformavo ir kokį, ko gero, suformavo požiūrį į problemą ir problemų sprendimus? Įvairių buvo etapų, iš tikrųjų. Buvo tokių etapų, kur kiekviena maža problema aš labai pergyvenau. Aš toks žmogus, kur dėl visko labai pergyvenu. Buvo tokių etapų, kur tikrai, tikrai buvo labai sunku, bet po truputį, kai daugiau problemų, tai nebe taip ir reaguoja stipriai. Tai po truputį išsilavinau tai, kad mažiau reaguoti į tam tikrus mažas problemas, nekreipti dėmesį, į nuomonės nekreipti dėmesį, į kitų žmonių kažkokius komentarus, požiūrius, ne tiek kreipti dėmesį. Išsilavino tokį tiesiog turbūt gaubtą aplink save. Ir į tam tikrus dalykus išmokau nekreipti dėmesio ir visada sakiau, kad gyvenime vienas geriausių sprendimų ir davė labai daug, bet labai daug ir dabar turi tai. Kiek daug to atsparumo ir to, ko gero, susikoncentravimo į konkrečią veiklą tau davė tai, jog tu ganėtinai neblogai atrodo iš šalies susitvarkėjai su etikečių klijavimu ir kažkaip sugebėjai nuo to atsiriboti. Mes galėjom matyti spaudo, ar ne, ką tu ir šio pokalbio metu paminėjai, ką tu esi paminėjęs ir skirtingose interviu, kad iš esmės yra tiesiog sukuriama kažkokia istorija, kuri vėliau jų pačių sukurta istorija yra sunaikinama, taip kažkokia atrodo nupiešta neva tai herojaus, kažkoks personažas, kažkas tokio. Kai tu dabar matai tokius dalykus ir kai tu žinai visą tą, nu, tikrąją tą dalį ir tavo aplinką tą žino, tai dabar ko gero ir požiūris yra šiek tiek kitoks į būtent tą visuomenės formuojimą požiūrį, tai ką tu darai. Taip, tai visiškai. Aš dėl to dalyko, kaip buvau suformuotas ir panašiai, tai yra visiškai normalu, nes žmonėm labiau patinka skaityti neigiamus dalykus. Tai jiems yra įdomiau, mūsų dabar tokia tauta,
kai kurie žmonės, dauguma turbūt mėgsta skaityti, kai nesiseka. Tai patys, kaip ir sakiau, patys išputė, patys sprogdina. Tai aš prie to neprisidėjau, nieko realiai nebuvau involved ir... Ir nežinau, taip ir pasibaigė. Čia, ko gero, natūralus procesai, kuomet yra tiesiog reikalinga istorija, kuri galėtų pritraukti dėmesį ir panašu, kad tu buvai pasirinktas, kaip taip, iš pradžių sukurti labai, tą. Taip, labai iš pradžių sunku buvo. Ir nesuprasdau, kodėl taip elgiamasi. Bet po truputį galvoju, nėra taip svarbu, kaip tada atrodė. Susiduri su tuo dabar verslo aplinkoje, kuomet yra iš anksto klijuojamos kažkokios etiketės ir ar sukūrė kažkokias pamokas visą tą istoriją, jog na, dabar, kai susiduri su kažko panašiu, jau žinai kaip reaguoti? Ne, gal dabar jau kaip tik, dabar viskas atslūgo, viskas ramu ir man tas yra labai, aš visada to laukiu, kada būsiu visiškai netpažintas ir būsiu tas žmogus, kurį sutikus, žmogus iš naujo pažins. Ir visiškai nuo nulio, nebus jokios etiketės, nebus nieko. Tai tas dabar yra ir aš labai tuo džiaugiuosi. Ir vienas tikriausiai didžiausių pliusų tai, kad dabar tokia atėjo ta ramybė, tokia visiška ramybė, kur žmonės tave pažįsta ir gerbia dėl tokių dalykų, dėl profesinių dalykų, dėl kitų dalykų ir nebetiek žiūri į futbolą. Tai tų etikečių dabar nebetiek matau, tiek pat toj pačioj gal IT srityje yra tam tikros etiketės, bet jos irgi jau nusistovė ir sakau, aš esu dabar labai laimingas, jaučiuosi savam kely ir turbūt, sakau, geriausi dabar laikai, kokie yra buvę. Dabar, kai IT yra tavo pagrindinis gyvenimo kelias, tu turi by-side dalykų, kuriuos veiki ir patenkini likusius, ko gero, savirealizacijos polius. Tai dabar pagrindinės rytis, turbūt gal apsikyti viską. Tai dabar IT pagrindinės dalykas, o sportas antrojo vietoj. Tai sportas, kitokį sportą atradau, tenisą labai daug žaidžiu. Tą patį futbolą mėgėjų lygoje žaidžiu nemažai. Tai labai faina. Dabar vėl tą sporto, tą tokią meilę atrandu iš naujo. Nes vėl dabar žaidžiu ne dėl to, kad kažkokia tai yra profesija, o todėl, kad tai yra fun dabar. Ir vėl jaučiu tą griną tokį malonumą sportuojant. Tai to pasilgęs buvo. Tai. Kaip veikia sportinis interesas ir sportinis azartas, nes ko gero futbole, kuris iš esmės yra, sakyčiau, visai, kad kontaktinis žaidimas, kur tu turi progos tiesiogiai varžyti su varžovais, įrodinėti ten, nu, tiesiog varžymasis yra, ar ne? Kaip vat tas visas suvokimas sportinio intereso ir sportinio azarto, sąveikauja dabar, kai tu dirbi versle, čia taip pat yra konkurencija, čia taip pat yra kiti dalykai, ar veikia kažkokios strategijos, kažkokie matymai, numanymai ir panašiai? Gal kiek tiesiog charakteriui davė visus tos futbolas, va tai labai paveikia gal versle, nes pats dabar turiu mažą komandą ir pats jau truputį traukiasi nuo programavimo, pats programuoju, bet pats jau dabar į managementą pusę daugiau einu, tai labiau kaip menedžeriai davė daugiau gal. Todėl, kad aš pažįstu žmonės, moku su jais bendrauti, suprantu žmonės, tai va tam va tikrai davė. Ir ant to viso uždėjus programavimą labai, manau, geras gabalas gaunasi. Gera sąveika. Žvelgiant į programavimą, tai pradėkim dabar šitą tavo gyvenimo dalį šiek tiek nagrinėti. Kodėl programavimas atrodo tokį labai stipriai tolimi dalykai? Mes jau supratom, kad tu esi ganėtinai platė asmenybė, kuri gali vienu metu ir glostyti kačiuką, o tuo pačiu metu galvot kažką žiauraus ir iš esmės tokio plataus požiūrio žmogus esi. Tai kodėl programavimas? Kaip tu jį išsirinkai? Visų pirma, tai visada galvojau, kur galėčiau, nes tada atsiminiau savo savijautą, kai spręsdavau matematiką. Tai, kai tu išsprendi tam tikrą problemą, tave aplanko toks labai malonus jausmas, nori dar. Ir atėjo kažkaip tos programos aplinkoje, buvo keli žmonės, kurie supažinino truputį ir sakau, pabandysiu. Tai kai pabandžiau, tada norėjau lysti giliau, pradėjau su kursais, tada kurs nebeužteko, sakau, noriu į science, į computer science, dar giliau viską pažinti. Ir taip po truputį dėjosi, susidėjo tai, kad labai užsikabinau. Kai kažkada sakiau, važiuodamas atsimenu mašina, kad norėčiau gal į programavimą eiti ir mano draugas sako, ar tu įsivaizduoji save per naktį sėdinčią prie kompiuterio visiškai no life. Sakau, gal aš tikrai netoks žmogus, o dabar būtent taip ir yra.
Labai įdomiai keičiasi dalykai, ko gero, per Tikrai taip. gyvenimo spektrą. Ką kursai tau davė, kuo kursai tau buvo svarbus, nes, kaip suprantu, studijuot pradėjai vėliau. Vėliau studijuot pradėjau. Kursai turbūt nežinau, nuo ko pradėti iš tikrųjų. Ir galvojau, ar pats mokytis, ar eiti kažkur pasibandyti, tai turbūt pačiam valios gal truputį neužteko. Nes norėjau pasibandyti iš pradžių į kursus. Tai nuėjęs į kursus, pamačiau, kad tikrai labai įdomu, bet man neužtenka to. Nes kursuose tau duoda, sakykim, kalbą. Ir tau duoda problemą spręsti tik vieną kalbą. Ir tą greitą tokį apmėto, tave apmėto. Ir tu realiai galėjai tik kaip junioras. Bet kai tu aproučinsi kokią sunkesnę problemą, arba problemai, į kurią reikia pažiūrėti iš kitos pusės, ir tu moki tik vieną kalbą, ir nežinai computer science iš giliau, tai tu ir bandysi tą problemą spręsti tik tuo trumpu apraučiu, kokį turi. Kai tu eini giliau į computer science, tu jau sprendimą renkiesi pagal problemą. Jau nebesirenki tik tos vienos kalbos, tu žinai, kad tu gali bet ką paimti ir išspręsti problemą. Ir tai labai priklauso nuo problemos. Tai... Bet čia labai platu, tai reikalavo labai plataus žinojimo, kad tu žinodamas žymiai platesnį kontekstą galėtum pritaikyti kažkokį konkretų kelią. Tai čia aš įsivaizduoju, kaip ir medicinoje tu turi labai daug skirtingų dalykų suvokti, kaip jie veikia, kad žinotum, kokį gydymą efektyviausia būtų taikyti. Tai nėra, kad kiek skirtingų, aš manau, kad reikia eiti tiesiog gilyn, nes kuo labiau nuo pačios viską supranti, tuo lengviau pritaikyti į tuos įvairius dalykus, nes po to viskas pradeda vis tiek kartuotis. Kad ir kokią kalbą jumi, vis tiek viskas kartuojasi. Tai kai tu turi stiprius pagrindus iš pačios apačios, kaip viskas iš pačios apačios veikia, tada bet kokį dalyką paėmus tau labai lengva pritaikyti. Tai aš manau, va tos važinios yra labai svarbios, kad galėtum prisitaikyti prie problemos, o ne kad pritaikytum savo vienintelį sprendimą tai problemai. Žiūrint į kelią, kuriuo tu ėjai toliau, tai ko gero mes galim pamatyti, kad na, buvo kursai, vėliau būtent mokymosi įstaigose, kitose. Kokie buvo pirminiai tavo darbai, nes dabar tai tu minėjai, kad tu turi komandą ir viskas yra šiek tiek aukštesnėme lygyje, negu kad prasidėjo. Tai viskas prasidėjo nuo mokymosių kursų. Tuomet tada pagalvojau, kad norėčiau dar iš tikro giliau pasimokyti computer science. Ir aišku, ne vien dėl to buvo, ir buvo dėl to, kad norėčiau ir šiaip pastudentaut, nes visada kaip ir norėjosi gal. Tai išvažiavau tada taip mokytis į Angliją computer science, po truputį vis giliau lindau ir viskas prasidėjo nuo praktikos Nasdaq'e. Tai ką man mokslai asmeniškai davė? Aš atėjęs mokslus labai nusivyliau, iš tikrųjų, nes Anglijoje mokslai nėra tokie stiprus, kaip aš galvojau. Gal dėl to, kad aš jau su kažkokiu bagažu iš visų kursų atėjau ir panašiai, bet ir yra ganėtinai, manau, silpni mokslai, bet duoda tau statusą. Duoda studento, computer science studento statuso, kas padėjo susirasti tokias kaip praktikas Nasdaq'e ir panašiai. Ir nuo to viskas jau pradėjo rutuliuotis. Jau tada tapau junioru, tada labai pasisekė toj kompanijoj, kur tapau junioru, išėjo senioras ir įgyveninau savo platformą, kuri įmonei labai patiko ir tada į managementą perkelė mane ir viskas. Taip labai greitai. Sakau, man gyvenime šiaip sekasi, tikrai sekasi. Tu visada sakai, kad tau sekasi, mes kai apie futbolą kalbėjom, sakai, sekasi, čia vėl sekasi, o tu nemanai, kad tiesiog tu turi kažkokį gerą įgūdį greitai pamatyti dalykus ir greitai juos reaguoti ir tai yra iš esmės tiesiog to toks darbo profilis, kur nėra kiek daug sėkmės, kiek tikrai neblogi darbo rezultatai. Gal, bet aš nežinau, aš dažnai pažiūriu kitus žmonės ir manau, jie dar daugiau padaro įdirbio, kad įgyventi tam tikrus dalykus. Aš nesijaučiu, kad aš dar vis darau maksimumą ir aš visada atrodo, kad galėčiau dar spausti iš savęs. Aš truputį gal problemų turiu su valia, truputį man gal pritrūksta, bet aš tą gal valios spragas užpildau būtent tą tinginystę, nes kartais ta truputį tinginystė irgi yra geras dalykas, nes tu tada pažiūri trumpesnius kelius. Tu tam tikrus procesus pagalvoji, o kam jų reikia, o kodėl iš vis žmogaus tam reikia ir gal tai automatizuoti ar kažką. Tai tas va toks požiūris, manau, daug prisideda prie įmonės augimo ir panašiai.
Kai dabar žiūri į savo IT sferoje nueitą kelią, kokį etapą tu galėtum įvardinti kaip etapą, kuris daugiausiai tave suformavo kaip IT specialistą? Tai Nasdaqas visiškai. Turbūt Nasdaqas buvo geriausias dalykas, kas galėjo atsitikti, nes tu pamatai, kokio lygio yra įmonė, kokie procesai vyksta, kokie žmonės dirba. Tai man tai davė labai daug, nes tada atėjus bet kur kitur į mažesnį įmonę, tu žinai, kaip turi būti. Tu gali lyginti ir tu supranti, kad va šito įmonėj gali padaryti taip, kad pasiek tokį lygį, nes matai, koks lygis yra. Tai va, būtent man turbūt Nasdaqas davė daugiausiai, ta praktika. Prieš tai, kai mes kalbėjome apie tos psichologinius visokius dalykus, kuriuos patirdavai tuomet, kai ėjai futbolininko keliu, ar dabar iškyla kažkokių panašių dalykų, kai tai dirbi būtent IT sektoriu ir būtent tose dalyse, ar susiduri su tais pačiais klausimais, ar yra kažkas, kas iš esmės dubliuojasi tavo gyvenime su tuo, ką tu jau esi patyręs anksčiau? Iš tiesų nepasakyčiau, viskas ganėtinai nauja, bet tuo pačiu tie nauji dalykai nei kiek negazina, nes atrodo visada čia ir turėjo būti, ir taip visada ir turėjo būti. Dabar visiškai nebesiparinu dėl įvairių problemų ar kažkas tokio, labai širdyje ramus, niekada turbūt toks ramus nebuvau, nes turbūt jaučiu, kad tiesiog esu savam kely, niekur nesiblaškau ir neskaičiuoju, va, labai faina, kad neskaičiuoju nei darbo, valandų nieko, tiesiog darau tai, ką labai mėgstu dabar ir mėgaujuosi to. Tai. Įsivaizduoji, kaip galėtų būti tavo gyvenimas pasisukęs, jeigu būtum dar tam savo struggle etape? Niekada šiaip negalvojau. Kažkaip man tas etapas labai išsitrynė greitai. Gal jis buvo tiesiog toks labai negatyvus? Nenuverčiau jo taip stipriai, kad tai buvo vien negatyvu. Tiesiog tai buvo etapas į laikas uždaryti, kiek kiti pakalba apie tai, kiek paklausė, tiek prisimenu. Bet dabar visiškai kitos mintys galvoja ir visiškai nebegalvoja apie tą buvusią etapą ir dabar viskas nauja, viskas ramu, sakau, jaučiuosi savam kely ir labai taip gerai jaučiuosi tikrai. Grįžtant prie to IT, ko gero spektro, kur tu paminėjai, kad buvo ir praktikų, vėliau perėjai tos, nu, būtent valdomuosius, vadybinius daugiau procesus, bet vis dar turi šiek tiek to programavimo darbų aplinkui save. Taip. Ką tu išskirtum kaip po unikaliausią, ko gero, patirtį iš to, ką tu gali patirti per būtent programavimo procesus, kas tau yra? Aš manau, kad požiūris į problemas, loginis mąstymas ir kaip sprendžiama problema. Tai programavimas labai pakeičia patį mąstymą, kaip tu ne tik programavime sprendi problemas, o taip pat gyvenime. Kaip tu žiūri į dalykus ir kaip tu galvoji stepsus vieną po kito, kaip tu išspręsti. Tai labai sudėlioja tokį labai tokią loginę aplinką, kuri tau labai padeda gyventi iš tikrųjų. Tas pats programavimas pakeičia truputį tavo požiūrį ir labai į tokį fainą pusę, tai labai džiaugiuosi dėl to. Ir pats iš tikrųjų daug dabar vis tiek dar programuoju ir pats daug vadovauju, tai labai iš tikrųjų pakeitė truputį, sakau, požiūrį. Matai aplinkui save žmonių, kurie galvoja galbūt, kad norėtų pakeisti savo gyvenimo kryptį arba galvoja panašiai, kaip tu galvoji tada, kai tu galvoji apie tai, kad reikėjo pakeisti? Kad taip kardinaliai gal ne, bet aš manau, kad šiais laikais kiekvienam, kad ir kuris dirba, kažkokios iš IT pusės žinių vis tiek reikia. Aš manau, kad tiek, kad ir paprasčiausiam vadybininkui, jeigu uždėtum kažkokius IT skilsus, jis visai kitaip žiūrėtų į problemas ir turėtų įvairių kitokio požiūrio, kaip išspręsti tą problemą. Jis gal matytų vietas, kur galėtų automatizuoti procesus. Sakykime, geras vadybininkas gali žinoti labai daug ir išmanyti labai daug procesų, bet jeigu tu jam dar uždėsi IT skilsą, tai jis žinos, kad tuos procesus galima kažkaip įgyventi kitaip ir kažkaip juos optimizuoti, kažkaip automatizuoti ir ant tokių žmonių uždėjus IT skilsus, aš manau, gautųsi labai labai tikrai toks geras sprendimas. Atrodo, čia jau pradėm kalbėti apie tokį ganėtinį gerai išvystytą strateginį mąstymą.
Ir čia aš jau tiesiogiai visai matyčiau sąsają su tavo tuo, pavadinkim, pirminiu gyvenimo keliu, kur tu kaip sporto kažkokios šakos atstovas, žaidimas komandoje, tu privalai turėti tą tokį strateginį matymą, kuris kažkiek sutaptų su komanda ir ko gero galėtum pats inicijuoti procesus. Tu dažnai pastebi kažkokius dalykus, kurie atsikartoja iš būtent to etapo. Šiuo, taip, kad pridėčiau vieną tokią prie vieną, tai tikrai ne. Va dabar, kaip pasakėjai apie tai, gal tai kažkiek ir susiję, bet pats tikrai nebuvau pagalvojęs. Sakau, kažkaip tas etapas man pasidėjo į šoną ir nebelyginu tų dviejų dalykų. Ir aš išsinešiau iš to, kiek galėjau, ir dabar kažkaip sakau, tikrai nebelyginu. Nėra taip, kad tai išeina, ko gero, su pastangom, tai tiesiog iš turbūt tiesiog, turbūt tipo... gal ir susi... Bet ne, tiesiog gal to neužfiksuoju ir neprilyginu. Bet gal kažkiek ir tai tikrai prisideda. Nes kažkaip iš šonų žvelgiant, tai labai daug tokių, bent jau man iš šonų lyginant ir žvelgiant į tai, ką tu pasakoji, kas yra, žinai, reikalinga dabar tavo darbe, matau kažkokias užuomazgas, kurios būtent kažkada buvo ugdomos ir atėjusios, ir man atrodo, čia yra labai žavus dalykas iš žmonių, kurie sugeba persikvalifikuoti ir pasiimti visus įmanomus geriausius dalykus ir visas įmanomas pamokas, kurios iš esmės leidžia būtent toj naujo gyvenimo krypty būti tiesiog geresniu specialistu, nes iš esmės tiesiog tu viską turi sukaupęs. Tikrai taip, ir aš dėl to persikvalifikuoju, kaip tai irgi taip pat visiškai galvoju, kad žmonės, kurie galvoja persikvalifikuoti, dažnai bijo pamesti viską, ką turėjo taip. Ir pradėti kažką naujo. Niekada taip nėra. Tu tiesiog uždedi ant viršaus tą IT skillsą. Tu visą tą bagažą, ką turėjai, puikiai galėsi pritaikyti vėl naujoje IT sferoje. Tu uždėsi tik tai kitokį truputį mąstymą į tuos procesus, kokius tu turėjai, tu galėsi surasti kitokius truputį sprendimus. Ir tas bagažas, kurį tu turi ir turėjai, tikrai niekur niekada nedings. Čia gal net labiau reikėtų kažkaip pradėti žiūrėti ne į kaip etapus savo, bet kaip į bendrą visumą. Kur, taip, esmės, kaip į augimą, aš manau. Tu tiesiog eini toliau. Tikrai taip. Tam tikrą prasme. Ar daug domėjasi tuo, kaip pats persikvalifikavimo etapas turėtų vykti, kiek daug, kaip bandėjai savo ko gero padėti, nusiraminti ir nebijoti to, kad nežinomybė ir taip toliau? Tai iš pradžių labai buvo baisu. Tada, kai pradėjau vis narplioti tą programavimą ir vis lysti giliau, vis mačiau, kad tai mano, tai mano, tai mano, kad aš noriu būti čia. Ir kuo giliau lindau, tuo ramiau jaučiausi. Aišku, nežinoji, kaip tau seksis, nežinoji, ar tu pajėgsi, nes tada kyla klausimai, ar tikrai, nes tu žaidi visą gyvenimą futbolą, o dabar tu tikrai sprendi tokias problemas, kur reikia įdėti galvą. Ir tau kyla klausimai, ar išneš galvą, ar esi pakankamai turi proto, kad spręsti tokias problemas, ar suprasi, ar tikrai tu galėsi investuoti tiek laiko, ir ar turėsi tam valios, tai tokie klausimai visada kils. Ir manau, kiekvienam tai kyla. Tiesiog toliau reikia eiti, nepamesti to, ir tie visi dalykai po truputį nurims, ir viskas susidėliosi tas. Tu ir anksčiau esi minėjęs apie tai, kad tam tikrą prasme tau labai trūko tos protinės veiklos ir dėl to tai buvo viena iš paskatų, ko gero keisti ir eiti į būtent tokią sferą. Dabar tu pamini, kad taip, tu turi hobius, kurie siejasi su sportu, bet tai nebėra toks intensyvus sportas ir nebėra toks intensyvus gyvenimo taip. Būdas. Tu ir pats paminėjai, kad esi tas bičas, kuris su kapišonu per naktį sėdi prie kompiuterio ekrano taip. Ir taip jaučia azartą. Kaip tavo kūnas šiaip reaguoja, ar nėra taip, kad na, buvo įprotis itin aktyviam gyvenimo būdui ir ar nebuvo kažkokių fizinių pokyčių tau pačiam? Skausmai liko. Sanariai, turbūt senatį jau zankybę paėsiu, tai turbūt dažna problema. Sunku atsistoti jau darosi. Bet šiaip nebuvo kažkokių fizinių. Truputį gal su nugara buvo problemų, nes tu įpratęs nugarą visada įpratus judėti, pristaikyti prie vairių dangų ir panašiai, o dabar ant kėdės sėdžiu. Tai. Bet sakau, stengiuosi vis nepaleisti to sporto kažkiek. Dabar vėl esu labai užsimotyvavęs grįžti į fizinį stovį gerą. Ne dėl kažko, ne dėl futbolo kažko, tiesiog noriu grįžti į patį tą, dėl teniso gal labiau, į tą patį tą gal piką. Tai buvo toks etapas, kai turėjau investuoti save visiškai pamiršti sportą, nes turėjau visą laiką visiškai investuoti į mokymąsi, į darbą.
Dabar truputį jau lengviau, dabar jau darbai susidėliojo, savo visas platformas pasileidom ir dabar truputį galiu leisti sau laiko ir truputį vėl grįžti prie sporto truputį daugiau ir pažiūrėti, sakau, tenisas ar dar kažkokio sporto veiklos. Tu vis dar mokaisi IT dalykų, ar tu... Aš kalbu apie papildomą mokymąsi, ne tai, kad taip, tiesiog... IT niekada negali nustoti mokytis. IT taip viskas keičiasi, niekada negali turbūt visko išmokti ir niekada negali nustoti mokytis. Nes kiekvieną dieną keičiasi IT. Ypač dabar atsiranda įvairių daug dalykų. Ir tu turi tiesiog įprasti visada mokytis, niekada negali to paleisti. O kokiais būdais tu mokaisi? Yra kursai kažkokia ar tiesiog savo iniciatyva? Ne, iš tikrųjų... Irgi, anksčiau tu neturėdai, kas irgi sunku yra, kad neturi savo to burbulo tokio susikūręs, kur ateina tau informacija. Tai tada yra labai sunku, nes tu gaudais, ieškai įvairių tam pačiam YouTube'ai, tam tikrų kanalų ieškai, galvoji, kur čia informacijos. O po truputį tas burbulas plečiasi ir atsiranda, tiesiog apsistatai aplink save taip, kad tu automatiškai perskaitai, tu automatiškai atsisėdi prie to naujo dalyko, ten į e-mail ateina kažkokie notifikationai, kad išėjo tam tikras naujas releasas, iš karto skaitaisi, pradedi tada daug dokumentacijos įvairios skaitytis ir panašiai. Ir tiesiog aš manau, kad programavimas ir IT sfera labiau yra gyvenimo būdas negu darbas. Nes tu tau turi tai patikti, tu visada turi mokytis ir visada domėtis. O tam, kad tai daryti, tai turi būti tavo toks būdas. Ir tu niekada to negali paleisti. Kas ko gero yra būdinga kiekvienoje sferoje, tai ką tu darai, jeigu tau tai patinka, iš vidaus ateina tas poreikis mokytis, tobulėti ir natūraliai pažinti. Tas smalsumas ko gero yra tik pridėtinė vertė šioje vietoje. Žvelgiant į tai, ką tu šiandien darai, žinau, kad tu, dabar mes kalbėjom dar prieš sėdančiai įsirašinėti, kad su komanda nusprendėt užsidaryti ofisą, kas atrodo tikrai šypsena kelintis dalykas ir tu paminėjai, kad tai yra karantinas, gal tiesiog leido pažinti galimybės, bet iš esmės tai tiesiog jums taip tinka dirbti. Taip, tai mes tiesiog nusprendėm, pasibandėm per karantiną dirbti iš namų, nes tai buvo privaloma. Ir pamatėme, kad mums nereikia eiti į darbą. Tai, ta prasme, tai neprideda jokios pridėtinės vertės ėjimas į ofisą. Aš suprantu, gal žmonėms su vaikais namuose, gal ir sunku. Mes atsidarėme mažą ofisą, kur gali žmonės ateiti, bet nėra priverstina ir nusprendėme dirbti iš namų. Tai viskas labai gerai dėliojasi šiaip, visi labai patenkinti ir judam priekį su įmonė. Tai. O ką konkrečiai jūs darot ir kaip atrodo tas rytis, kurioje tu dirbi? Mes esame recruitment kompanija, tai darbinimo agentūra, bet taip pat dabar persikvalifikavom per karantiną, pradėjom persikvalifikuoti į IT sprendimus. Tai mano produktas yra recruitmento frameworkas, kurį mes dabar pardavinėjom kitiems universitetams, kitom recruitment kompanijom. Mes tą frameworką parduodam ir pritaikom jiems. Tai visas aplikacijų procesas, visas darbų ieškojimas, webo skreipinimas, visas tas sujungtas į vieną ir pritaikytas tai būtent recruitment kompanijai arba tam universitetui. Tai mes dabar išsišakojom į tas dvi dalis. Darom ir recruitmentą, ir IT platformą parduodam. Tai tą būtent aš darau, o viskas prasidėjo tai, kad aš asmeniškai, mano sritis yra proceso automatizavimas. Tai aš į tai atėjau ir tai labiausiai tai man patiko. Aš manau, kad aš gerai sugebu ateiti į įmonę ir atpažinti, kokie procesai kartojasi ir kur galėtų tai būti automatizuota. Ir daug savo įmonėj pritaikiau šitų dalykų ir labai man patinka šitas dalykas. Tai yra įmonė, kuri veikia Lietuvoje, ar... Ne, ji yra visiškai Anglijoje, Londone. Bet... Visiškai Anglijoje. Kodėl taip pasirinkai? Ten tiesiog patogiau? Tiesiog viskas taip, nes aš atvažiavau mokytis computer science ir pagalvojau, kad universitetas man mažai duoda, aš noriu pradėti dirbti. Tai pavyko gauti juniorio developerio poziciją ir labai viskas sukirito, kad su vadovais pradėjau labai gerai sutarti, savo platformą pasileidau ir pradėjo labai mane vertinti ir viskas taip, vėl gal sėkmė, nesėkmė, bet viskas taip užaugo tai, kad
Dabar puikiai sutarėme, turiu mažą komandėlę ir programuojam, dirbam, vėl kūrėm naujus dalykus. Ir labai faina, kad galiu įgyventi tai, ką nusprendžiu ir ką noriu. Neturiu kažkokių pasakymų daryk tą, daryk aną. Galiu pats kurti, galiu pats įgyventi idėjas. Tai labai faina dėl to. Ką tu patari žmonėms, kurie ateina pas tave į komandą, jeigu tai būna kažkokie nauji žmonės arba tiesiog naujai atėję į sritį? Iš tikro, gal daug tokių žmonių dar neturėjau, kurie atėjo į naują sritį. Kad patarti kažką, tai aš nemanau, kad aš galiu dar patarti. Aš manau, kad man dar trūksta, aš pats, iš tikro, kiek čia praėjo laiko, ne tiek ir daug. Aš žinau, kad man pats turiu daug ką mokytis ir toj pačioj dabar šiuo metinė įmonė, aš truputį galvoju, minusai yra dėl to, kad aš nebeturiu iš ko mokytis. Ir vėl noriu mokytis, vėl noriu pažinti tuos skilsus iš kitų žmonių, gauti iš kitų žmonių ir dabar vėl ieškau būtent to truputį. O kas tave sieja su Lietuva? Tu grįžti čia, tu būni čia. Tai su Lietuva sieja tai, kad vis tiek aš nusprendęs Lietuvoje būti gyventi. Ir dabar puikiai proga, kai galite be opusų dabar puikiai proga. Buvo planas toks, kad baigsiu mokslus ir keisiu darbuotę. Į Lietuvą. Bet taip dabar viskas susidėliojo, kad galiu būti čia ir turėti darbą ten. Tai labai fain. O kaip tu žiūri į tai, kad yra žmonių, kurie sako, kad na, Lietuvoje tiesiog mažiau perspektyvų, ko gero IT sektoriui, tai kiek mažiau galioja vien dėl to, kad tai yra daugiau tarptautinis sektorius nepriklausomai nuo lokacijos, kuriasi? Aš manau, kad dabar yra Lietuvoje ekonomika kaip ant mėlių. Įmonės, įvairios įmonės. Gal aš labiau iš IT pusės žinau. Aš nežinau, kiek yra kitose sektoriuose, bet IT sferoje didžiausios įmonės, kuriasi pagrindinės bazės čia Vilniuje, yra nežmoniškai daug įvairių pozicijų atvirų, kur tikrai yra žmonės laukiami. Tiek tie, kurie baigia bakalaurus su science, su computer science, kas persikvalifikuoja. Daug iš tikrųjų girdėjau puikių istorijų, kur visiškai pakeitė irgi savo veiklą ir puikiai įsidarbino ir turi tikrai geras pozicijas. Tai aš manau, kad perspektyvų Lietuvoje tikrai yra. Visi žino, kad mes turim tikrai gerus specialistus ir įmonės nebijo čia ateiti. Ką patartum žmogui, kuris dabar levituoja ties PAM and PAM, pasakykim, kuris yra ties riba, kur kaip ir norėčiau likti ten, kur esu, bet kaip ir norėčiau pasikeist kažką, nes ne visai laimingas. Aš tai manau, kad nereikėtų tiesiog užsiklinti tuo, kad jeigu aš ją pakeisiu, tai prarasiu tą būtent kažką, ką turėjau. Neprarasi, tu turi savo skilsus ir tu tiesiog on top of that uždėsi kitus skilsus. Ir mokymasis visada vis tiek prives tave iki kažko daugiau. Tai nebijoti priimti to sprendimo ir kad ir kokia atrodo saugi situacija dabar, tai tu visada ją galėsi grįžti. Visada. Tai tiesiog nebijoti eiti į priekį, po truputį krapštyti, kas tau patinka ir pamatysi, kad ta ramybė ir visi rezultatai ateis pas tave. Kalbėjome su Simonu Stankevičiumi, buvęs profesionalus futbolininkas, žaidęs Leicesterio City'e, Žalgirio, Egersunds klubuose, tapo laimingas IT programavimo srityje. Jo laimę ir atvirumą bei brandą galime patys įvertinti iš šio pokalbio. Priminsiu visiems, kad klausėtės podcasto Restartas ir šis podcastas yra kuriamas kartu su Edibo. Tai 3 metų trukmės projektas, finansuojamas Grants and Norway Grants fondo, skirto jaunimo įdarbinimui. Edibo metu yra organizuojami IT mokymai, kurie skirti mažiau galimybių turintiems jaunuoliams, kurie nesimoko, nestudijuoja ir nedirba. O jų amžius yra nuo 25 iki 30 metų. Norintiems persikvalifikuoti ir išmokti IT subtilybių, kviečiame užsukti į ActiveU svetainę, kur daugiau informacijos apie nuo rudens startuojantį bootcampą galima bus atrasti. O dabar linkiu visiems sėkmės ir atraskite kitus epizodus Spotify bei YouTube platformose. Tinklalaidė Restartas apie tai, kaip tapti IT specialistu.